jungtinės tyrimo grupės veikla ir Vilniuje įvykęs koordinacinis grupės narių susirinkimas. Šioje spaudos konferencijoje dalyvauja Lietuvos generalinė prokurorė Nidos Grunskienė, Eurojusto viceprezidentė, Lietuvos nacionalinė narė Eurojuste Šniukytė, Jungtinių Amerikos Valstijų teisingumo departamento generalinio prokuroro patarėjas ir šio departamento nusikaltimų tyrimo vyriausiasis prokuroras Kenneth Polite ir taip pat mūsų svečias, Ukrainos generalinis prokuroras Andriy Kostin. Taip pat dalyvauja vertėja Erika Jadovinė, kuri padės mums šios spaudos konferencijos metu. Taigi, kviečiu Lietuvos generalinę prokurorę tarti žodį. Labą dieną. Kaip jau ir įvardėjo šiandien ir vakar ir šiandien 2 dienas Vilniuje vyksta tarptautinis koordinacinis pasitarimas. Tai yra tikrai didelis, svarbus renginys visiems mums. Ir neatsitiktinai Vilnius yra pasirinktas, kadangi naudodamasi progą norėčiau padėkoti Eurojusto vadovams, kad jie palaikė Lietuvos iniciatyvą būtent dėl jungtinės tyrimo grupės sudarymo. Tai jungtinė tyrimo grupė buvo sudaryta prieš metus laiko. Pradžioje buvo 3 šalis, tačiau jį plėtėsi. Šiuo metu turime 7 šalis. Tai yra tarptautinis baudžiamasis teismas ir šių metų kovo mėnesį Ukrainoje konferencijos metu buvo pasirašytas memorandumas su Jungtinių Amerikos Valstijų teisingumo departamentu. Departamentas pasirašė su visomis 7 šalimis, būtent dėl darbo jungtinėje tyrimo grupėje. Gal tiek norėčiau, kad kolegos, daugiau dėmesio kolegom. Tuomet kviesčiau kalbėti Eurojusto viceprezidentę, Lietuvos nacionalinę narę Eurojuste Šniukytė. Tai laba diena visiems, kaip ir generalinė prokurorė minėjo vakar ir šiandien. Iš tiesų, Eurojusto organizuoto koordinacinio pasitarimo tarp 7 šalių, taip pat Jungtinės Amerikos Valstijų atstovų, taip pat tarptautinio baudžiamojo teismo atstovų rezultatas. Iš tiesų, produktyvių diskusijų metu priimti konkretūs sprendimai, kurie nebejotinai prisidės prie efektyvesnio karo nusikaltimų žmoniškumui, genocido ir ypatingai agresijos nusikaltimo atlikimo. Eurojustas, kaip ES agentūra, jungtinės tyrimo grupės veikloje dalyvauja nuo pat jungtinės tyrimo grupės įsteigimo ir šią jungtinę tyrimo grupę remia finansiškai, teisiškai, teikia analitinę pagalbą ir logistinę pagalbą. Generalinė prokurorė minėjo, kad šio koordinacinio pasitarimo metu buvo pasirašytas jungtinės tyrimo grupės susitarimo pakeitimas, kuriuo genocido nusikaltimas, kuris tyriamas Ukrainoje, įtraukiamas į jungtinės tyrimo grupės darbus ir nebejotinai prisidės prie efektyvaus šio nusikaltimo ištyrimo. Taip pat generalinė prokurorė paminėjo, kad mes iš tiesų šio koordinacinio pasitarimo metu aptarėme glaudesnį bendradarbiavimą su Jungtinės Amerikos Valstijų teisingumo departamento atstovais. Tačiau mūsų Eurojusto kaip agentūros laukia dar daugiau ir ateinančios savaitės, ateinantis mėnesiai Eurojustui tikrai bus labai užimti. Eurojustas daro labai daug darbų, kuriant naują duomenų bazę, įrodymų duomenų bazę, kurioje bus centralizuotai saugomi ir analizuojami įrodymai dėl karo nusikaltimų vykdomų Ukrainoje. Taip pat Eurojuste yra steigiamas tarptautinis agresijos nusikaltimų persekiojimo centras, kurio pagrindinis tikslas yra užtikrinti svarbius agresijos nusikaltimą patvirtinančius įrodymus ir neprarandant brangaus laiko rengti bylą dėl asmenų atsakomybės už šiuos nusikaltimus, kad ir kur tas teisminis procesas ateityje įvyks. Ir mes labai tikimės, kad jau centras šių metų vasarą tam tikrą apimtimi pradės veikti.
Ir be abejo savaime suprantama, kad Eurojustas nuoširdžiai džiaugiasi mūsų Jungtinės Amerikos Valstijų partnerių norų prisidėti prie šio centro veiklos. Iš tiesų tai yra dar vienas pavyzdys, kurį matome nuo pat karo pradžios, kad Rusijos invazija iš tiesų yra baisi tragedija, tačiau kartu ji mus vienyje tarp šalių, tarp žemynų, tarp organizacijų. Ir aš tikrai labai nuoširdžiai džiaugiuosi, kad Eurojustas kaip ES agentūra tikrai prisideda prie teisingumo šioje byloje įvykdymo. Dėkojame ir kviečiu kalbėti Jungtinių Amerikos Valstijų teisingumo departamento atstovą, generalinio prokuroro patarėją, šio departamento nusikaltimo tyrimo vyriausiąjį prokurorą Kenneth Polite. Thank you. Good afternoon to you all. While here in Vilnius, Lithuania, over the last 2 days, I've had the honor of meeting with the Ukraine Joint Investigative Team, the JIT, which is investigating core international crimes committed in Ukraine. Sveiki visi. Šiandien ir vakar aš dalyvauju susitikime Jungtinės tyrimų grupės, kurioje susitikau su visais dalyviais iš Jungtinės tyrimų grupės, taip pat ir Ukrainos atstovais ir visa ši tyrimo grupė, jos darbas yra tirti visus nusikaltimus atliekamus, kurie yra vykdomi Ukrainoje. We had productive conversations on ongoing investigations, and I pledged the U.S. Department of Justice's increased support. Mes tikrai labai visi produktyviai pasikalbėjom, buvo geros diskusijos, aptarėme atliekamus tyrimus. Ir aš tikrai pažadėjau, kad Jungtinių Valstijų teisingumo departamentas toliau teiks visą įmanomą paramą. Just over 1 month ago, on March 3rd, specifically in Lviv, Ukraine, U.S. Attorney General Merrick Garland signed a memorandum of understanding with senior officials of all 7 JIT partner countries. Beveik prieš mėnesį, kovo 3 dieną, Ukrainoje, Lvive, Jungtinių Valstijų generalinis prokuroras Garlandas pasirašė memorandumą su Jungtinės tyrimų grupės šalių atstovais. Ir tas memorandumas yra pasirašytas su visomis Jungtinių tyrimų grupėmis šalimis. I remember discussing the MOU last June when I was in Eurojust. And we are so pleased to have been the very first country to sign an MOU with all 7 JIT national members. Apie šį memorandumą, jo pasirašymą buvo dar kalbama pernai, birželio mėnesį, kai lankėsi Eurojuste. Ir iš tikrųjų labai malonu, labai džiugu, kad Jungtinės Amerikos Valstijos yra pirmoji šalis, kuri pasirašė šį memorandumą su visomis 7 Jungtinės tyrimų grupės šalimis. Now, when our Attorney General signed that MOU, he promised to back our contribution to the JIT with the full weight and full force of the United States government, and that is exactly what we are doing. Pasirašydamas šį memorandumą, Jungtinių Amerikos Valstijų generalinis prokuroras pažadėjo, kad bus teikiama visapusiška pagalba Jungtiniai tyrimų grupiai ir kad Jungtinių Amerikos Valstijų vyriausybė padės kuo tik gali ir suteiks visą įmanomą paramą. Ir būtent tai ketiname daryti. Yesterday, in an effort to further strengthen this partnership, the U.S. Department of Justice pledged to second an experienced prosecutor to the International Center for the Prosecution of the Crime of Aggression against Ukraine that will be based at Eurojust in The Hague. O vakar susitikimo metu, vėlgi siekiant sustiprinti dar labiau šitą partnerystę, Jungtinių Amerikos Valstijų teisingumo departamentas pažadėjo vėlgi į naujai kuriamą tarptautinį centrą dėl agresijos nusikaltimo baudžiamojo persekiojimo vykdymo. Į šį centrą pasižadėjo paskirti patyrusi prokurorą, kuris dirbs šiame naujai įsteigtame centre. Ir šis paskirtas prokuroras, jo darbo vieta bus Eurojuste Hagoje. This is in line with the United States' long track record of contributing to international efforts to hold war criminals accountable. Visi šie veiksmai tik pratęsė jau ilgalaikę Jungtinių Amerikos Valstijų patirtį, teikiant įvairiapusę paramą tarptautinėse pajėgose, būtent nubausti atsakingus už karo nusikaltimus.
We look forward to providing additional resources to assist our colleagues from Ukraine and other JIT member partners, including by sharing our expertise to enhance investigations into atrocities committed by Russian perpetrators. Ir mes esame pasiruošę teikti dar daugiau pagalbos, papildomus išteklius ir pasidalinti savo patirtimi su kolegomis Ukrainoje, taip pat kolegomis iš jungtinės tyrimo grupės šalių narių. Taip pat dalinsime savo patirtimi ir padėsime viskuo atliekant tyrimus dėl visų baisių nusikaltimų, kuriuos vykdo Rusija Ukrainoje. Our mission is clear, our resolve will not be weakened, and our determination to seek justice will not waver. Mūsų misija iš tikrųjų ir tikslas yra labai aiškus ir mes toliau jo laikysimės, jisai tas siekis nesilpnės ir mūsų bendras tikslas yra siekti teisingumo ir jis niekada nesilpnės tas tikslas. The U.S. Department of Justice is committed to holding Russian perpetrators accountable for their brutal and unprovoked invasion of Ukraine. Jungtinių Amerikos Valstijų teisingumo departamentas yra pasirengęs padaryti viską, kad visi kaltieji Rusijos nusikaltėliai būtų patraukti baudžiamojon atsakomybėn už visus tuos brutalius, tą brutalę ir neišprovokuotą provokaciją ir karą Ukrainoje. Thank you. Dėkoju. Man didelė garbė pakviesti šioje spaudos konferencijoje kalbėti vos prieš keletą valandų į Lietuvą atvykusi Ukrainos generalinį prokurorą Andriy Kostin. Good afternoon. For several months already, we are talking with our friends and allies in our fight for justice about creating of the web of accountability for Russia and its perpetrators to avoid any impunity for any international crime committed on Ukrainian land against Ukrainians and against Ukraine. Jau keletą mėnesių su mūsų sąjungininkais, su kolegomis, su partneriais nuolat kalbame ir ieškome būdų, kaip kovoti su tais visais baisiais nusikaltimais vykdomais Rusijoje ir taip pat ieškome būdų ir mūsų tikslas yra sukurti bendrą vieningą tinklą, kurio pagalba bus galima turėti strategiją būtent patraukti visus kaltuosius baudžiamojon atsakomybėn. Ir tas bendras darbas, bendra strategija vėlgi turės padėti, bus užtikrinta, kad niekas, visi, kurie nusikalto, būtų tikrai patraukti baudžiamojon atsakomybėn ir neišvengtų bausmės. This web of accountability within its criminal layer includes our national investigations in Ukraine, where we're investigating more than 77,000 incidents of war crimes with already 30 verdicts of Ukrainian courts in course of ongoing war. Vėlgi šitoje naujai kuriamoje sistemoje dėl nusikaltimų tyrimo ir baudžiamosios atsakomybės, baudžiamojo persekiojimo vykdymo, veikla vykdoma įvairiais lygmenimis. Tai nacionaliniu lygmeniu vykdomi tyrimai Ukrainoje ir jau šios dienos duomenimis jau yra tyriami 77 000 karo nusikaltimų, kurie buvo įvykdyti Rusijos Ukrainoje. Ir teismai jau priėmė 13 nuosprendžių, būtent dėl šiuo metu vykdomų karo nusikaltimų. As a second layer, it includes joint efforts undertaken by Ukraine and its partners, like joint investigation team, the coordination meeting of which we are handling during these 2 days, our cooperation with the international judiciary institutions like the International Criminal Court, and support given to us through these channels by our other
partners, and United States being one of them, as a first country having a memorandum of understanding with joint investigation team. Vėlgi, antras lygmuo šitoje bendroje veikloje, turint šitą vieną tikslą, yra darbas su partneriais, su sąjungininkais. Ir visų pirma, tas darbas vyksta per jungtinę tyrimų grupę, kurios susirinkimas, pasitarimas vyko šiomis dienomis. Taip pat dirbame kartu su savo partneriais, taip pat bendradarbiaujame su įvairiomis tarptautinėmis teisėsaugos ir teisminėmis institucijomis, tokiamis kaip tarptautinis baudžiamasis teismas. Taip pat visokeriopą paramą gauname iš visų kitų šalių tarptautinę. Ir per visas šias institucijas jų pagalba bendradarbiavame ir su kitomis šalimis. Ir viena iš tokių pagrindinių partnerių yra Jungtinės Amerikos Valstijos. Ir tai yra pirmoji šalis, kuri pasirašė memorandumą su jungtinė tyrimų grupe. Our joint efforts include investigation and prosecution of alleged war crimes, crimes against humanity, and crime of genocide. And today's decision to include the crime of genocide into the investigation of joint investigation team is a clear signal that we are not only discussing creation of the web of accountability for Russia, but also taking actions to make it happen as soon as it is possible. Ir šiomis bendromis pastangomis su visais savo partneriais ir sąjungininkais kartu atliekame tyrimus ir vykdysime baudžiamąjį persekiojimą dėl karo nusikaltimų žmoniškumui ir genocido. Būtent genocido nusikaltimas šiandien buvo atskirų pasirašymų buvo įtrauktas į šios jungtinės tyrimų grupės veiklos sritį. Ir tai yra žinutė visiems, kad mes ne tik kalbame viską aptarinėjimą, bet imamės konkrečių veiksmų. As a third layer of our web of criminal responsibility are 20 national investigations opened by 20 countries with regard to alleged war crimes committed in Ukraine. And the fourth layer of web of criminal responsibility is investigation and prosecution of the crime of aggression, the leadership war crime. Taigi, toliau trečias lygmuo visame šiame bendradarbiavime yra tai, kad 20 šalių yra atliekami 20 tyrimų, būtent nacionalinių tyrimų dėl galimų karo nusikaltimų. Ir kitas dar aspektas yra būtent tyrimai dėl agresijos nusikaltimų. Ir būtent siekiant patraukti baudžiamojon atsakomybę, tai kas užsakė, kas organizuoja tos agresijos nusikaltimus, vadovus šalies. And the opening of the International Center for the Prosecution of the Crime of Aggression, which will be located in The Hague and which will work under the auspices of Joint Investigation Team, with support of Eurojust, with support of our partners from European Union and from the United States, is another action and another step in order to prepare the case of the crime of aggression for future special ad hoc tribunal. Ir šitas naujo tarptautinio centro įsteigimas dėl agresijos nusikaltimų baudžiamojo persekiojimo vykdymo, kuris veiks Hagoje ir kurį globos Eurojustas, ir tas centras veiks lygiagrečiai kartu su jungtinė tyrimų grupe, ir visą paramą šio centro veiklai teiks mūsų partneriai jungtinės tyrimų grupės, taip pat ir ES šalis ir Jungtinių Amerikos Valstijų institucijos. Ir vėlgi šito centro įsteigimas yra dar viena žinutė pasauliui, kad imamasi konkrečių veiksmų, būtent vykdant baudžiamąjį persekiojimą dėl agresijos nusikaltimų. Ir šis centras jo tikslas yra kaupti įrodymus, kurių pagrindų būtų galima pateikti bylą
tarptautiniam tribunolui, kuris greičiausiai bus ateityje įsteigtas. Taking these actions and taking these steps together, we are tightening our cooperation to ensure that there will be no impunity for international war crimes, and that we are all standing together not only to collect evidences, but also to prosecute these crimes and to have convictions for these crimes, even in course of war. Taigi visi šie tokie atskiri aspektai bendro darbo, tai yra jų tikslas ir rinkti įrodymus, vykdyti tyrimus ir užtikrinti, kad niekas nepabėgtų nuo baudžiamosios atsakomybės, kad visi tie, kurie nusikalto, būtų nubausti. Ir mūsų tikslas yra visų pirma, aišku, rinkti įrodymus, atlikti tyrimus, bet taip pat perduoti bylas teismui ir kad asmenys kaltieji tikrai būtų nubausti ir būtų užtikrintas teisingumas. Tai yra mūsų bendras darbas ir bendras tikslas. There will be more arrest warrants from the ICC. We are discussing involvement of Europol in joint investigation team. We have a lot of to do, and we have discussed this as well today. And I hope and I believe that our joint efforts will lead to a result which all civilized world is expecting, making all perpetrators of medieval type of crimes. I know you all see what we can find in media about brutality of these crimes and about the massive scale of them. These are crimes of medieval times, and these crimes will be prosecuted and punished together by our joint efforts. Thank you. Taigi mūsų šito bendrų pastangų ir bendro darbo tikslas yra užtikrinti, kad visi kaltieji būtų patraukti baudžiamojon atsakomybėn, būtų nuteisti. Ir tikrai bus taip, kad tarptautinis baudžiamasis teismas išduos dar daugiau arešto orderių. Taip pat planuojama į jungtinės tyrimo grupės veiklą įtraukti ir Europolo pastangas. Jau šitą klausimą aptarėme šio susitikimo metu. Taigi mūsų visų bendros pajėgos yra nukreiptos būtent prieš tos baisius nusikaltimus, kuriuos vykdo Rusija Ukrainoje, nes iš tikrųjų tie nusikaltimai yra labai labai baisus, brutalūs, tai yra kaip primena viduramžių laikus, jūs patys matote, kas yra matoma žiniasklaidos priemonėse, todėl visi kartu bendru darbu, bendromis pastangomis tikrai padarysime viską, kad tie nusikaltimai, už tuos nusikaltimus būtų nubausta ir būtų įvykdytas teisingumas. Dėkoju visiems pasisakiusiems. Turime dar keletą minučių. Jūsų klausimam. Labai prašyčiau, kadangi svečiai tikrai ne visus jūs pažįsta, prieš užduodami klausimą prisistatykite. Prašom. Hello, my name is Nidos. I'm from Baltic Service. Question for Mr. Kostin. The whole world was shocked when saw that horrific video of execution of Ukrainian soldier. Today we've seen that investigation has been started. Could you clarify, is there any verification of authenticity regarding this video? Do you have any idea who is the suspect in this video? And do you have any information regarding alikes of those executions? Are there more of those crimes? Klausimas yra apie paskutiniu metu pasirodžiusi vaizdo medžiagą apie įvykdytą egzekuciją, todėl generalinio prokuroro iš Ukrainos klausiama ir žinoma, kad yra pradėtas tyrimas ir klausima, ar jau yra žinoma, ar tas vaizdo klipas yra tikras, autentiškas, ar yra jau daugmaž aišku, kas yra įtariamieji ir ar yra žinoma, ar galbūt yra ir daugiau tokių buvo įvykdyta egzekucijų. First of all, we definitely know that this is not the only case. Just several weeks ago,
we all saw the case of execution, intentional execution of Ukrainian hero, prisoner of war, Maciejewski. After saying glory to Ukraine, he was shot dead. Tai tikrai nėra vienintelis toksai atvejis, jau prieš kelias savaitės, puikiai visi pamename, irgi buvo atvejis, kai buvo įvykdyta Ukrainos karo belaisvių egzekucija Ukrainos kariui Maciejewskiui, po to, kai jis sušuko šlovė Ukrainai, jis buvo nužudytas, nušautas. The video we have all seen is, as I mentioned, is brutal and it's medieval. From my point of view, it could be a human being that can execute these things, cutting a head. Kaip ir šitas epizodas paskutinis, iš tikrųjų, tai, kas ten yra matoma, tai yra labai brutalus viduramžius primenantis nusikaltimas, tai net negalima pavadinti, kad tokius dalykus gali žmogus padaryti. Unfortunately, this is the conduct of the aggressor we face. Deja, būtent taip elgėsi agresorius ir mes matome, kaip jisai elgėsi. At the moment, all investigative authorities of Ukraine, all our intelligence are working hard in order to identify exactly the perpetrator and the victim. Šiuo metu visos Ukrainos teisėsaugos pajėgos ir žvalgyba dirba ir ieško informacijos, atlieka tyrimą, siekdamos nustatyti, kas padarė tą nusikaltimą ir kas yra tas nukentėjusysis nužudytas asmuo. And we are also dealing with our friends and allies in order to get their support, because these cases, which I already mentioned, which are not unique, unfortunately, we don't want such cases to happen again. But we all understand that putting pressure on Russian leadership by means of international judiciary and prosecutorial institutions, and not only on leadership but also on servicemen, on their commanders, should make them afraid of being accountable and should play as a deterrent instrument for these crimes not to be committed again. But our main obligation is now to identify the perpetrators, to find them, and to make them accountable. Just to clarify, so you can verify that that video is real and not fabricated in any way? Ar galit patvirtinti, kad tas vaizdo klipas yra tikras, nesuklastotas? The investigation is ongoing. Once we can clarify, definitely, we will immediately publicize this information, of course, with the limitation of the interests of investigation. Tyrimas dar yra atliekamas ir kol kas dar nežinoma, bet kai tik bus kažkas jau nustatyta, mes tą informaciją paskelbsim, žinoma, su tam tikrais apribojimais, bet šiuo metu dar nėra išaiškinta. Ačiū. Kviečiu prisistatyti. What is your message to those countries who say that they would not arrest Vladimir Putin if he crossed their borders? And also, as you mentioned, that the ICC will issue more warrants. To whom? Taigi klausimas yra būtent kokia yra žinutė perduodama pasauliui, kaip jūs suprantate tų šalių pasisakymus, kurios yra pareiškusios, kad jos nesuims Putino, nors jam yra išduotas arešto orderis, kaip jūs į tai žiūrite. Ir kitas klausimas, ir jūs sakėte, kad tarptautinis baudžiamasis teismas
ketina išduoti daugiau arešto orderių, tai kam bus išduodami tie orderiai? If any country will not obey and will not execute arrest warrant against Putin, for me it means that their politicians respect Putin more than the law. Taip. Tai jeigu kuri nors šalis nevykdys Putinui išduotą arešto orderių, man asmeniškai tai reikš, kad jie labiau gerbia Putiną, bet negerbia ir nesilaiko įstatymų. If this happen, it should be a strong signal for their people, because it will mean that their politicians, if they disrespect the law with regard to alleged war criminal Putin, that they will disrespect the law, they could disrespect the law with regard to their population. Ir toks kažkurios šalies politikų elgesys turėtų būti kaip ir signalas to šalies gyventojams, nes jeigu politikai nesilaiko įstatymų, jie nevykdo galimam karo nusikaltėliui Putinui išduotą arešto orderio, jie teikia pirmenybę Putinui, bet nevykdo ir nesilaiko įstatymų, tai to šalies gyventojai turėtų sunerimti, nes jeigu jų politikai, jų valdžia nevykdo arešto orderio ir tai gali reikšti, kad jie nesilaikys įstatymų ir savo šalies viduje, ir savo gyventojų atžvilgių. With regard to second part of your question, we are working hard in different dimensions. We are also creating task forces on specific cases with the team of Karim Khan, and therefore I believe that there will be more arrest warrants with regard to other war crimes committed and with regard to wider quantity of alleged war criminals who are involved in commission of the war crimes where already cases are brought before the ICC and for the others. Atsakant į jūsų antrą klausimą, šioje srityje yra iš tikrųjų dirbama įvairiais ir daugeliu aspektų, yra vykdomos diskusijos ir yra telkiamos specialios pajėgos, yra telkiamas į konkrečias bylas tyrimų ir ateityje vėlgi remiantis šiuo dabartiniu visų pasiruošimu, vėl bus tarptautinis baudžiamasis teismas išduos daugiau arešto orderių dėl kitų karo nusikaltimų, kurie yra jau tyriami ir kurie dar bus tyriami. Ir vėlgi tie arešto orderiai irgi turėtų būti susiję ir su kitais nusikaltėliais, su kitais asmenėmis, kurie vykdo šitos visus karo nusikaltimus. Tas įtariamųjų ratas jau bus didesnis. Ar būtų dar trumpas klausimas? Jeigu ne, dėkoju visiems susirinkusiems, dėkoju mūsų Spaudos konferencijos dalyviam ir linkiu visiems